Pagaliau pabaigiau rašyti, dabar programas ir dabar nusipilniau kavos podelio. Žiauriai noriu kavos, aš taip dėvinu kavą, latę, nežinau, man atrodo, aš galėčiau dieną litrais ją gerti, bet aišku, litrais negeriu, maksimum 2 podeliai dieną. Man taip pakelia nuotaiką ta kava. Realiai net ne taip, kad energijos duoda, bet tiesiog pakelia nuotaiką. Žiauriai. Mėgstat kavą? Žodžiu, kavos per traukėlę, gero jums žiūrėjimo ir tikiuosi, kad nepraeis šitas vlogas. Golda. O, mergaitės, čia jūs labai mėgstu šitas dalykus. Nors iš tikrųjų labai dažnai ateina ir vaikinai dar. Sirupai. Vienas iš populiariausių, sakyčiau, kad yra braškinis ir karamelė. Šitie va du yra populiariausi. Dar, dar yra cezario, garstyčių ir medaus. Kas čia dar? Balonais. Kečupas. O barbekiu atvažiavo ar ne? Vadimai. Barbekiu atvažiavo ar ne? Va, barbekiu dar. Va, šiandien dėdės, naujieną, niekas dar neturi. Niekas, mes pirmi. Waffles, vafliai. Vafliukai. 4 gramai cukraus, 100 gramų. Labai blogai, nieko nematau. Tai tavai ragavai imkite. Šokolad peanut butter, šokoladas. Ne, nenoriu, vanilę noriu. Ne, peanut butter. Vanilė. Taip, vienam bare yra riebalų daug. 9 gramai riebalų, 4,5 cukraus, baltymų 12. 12 baltymų. Cukraus kiek sakai? 4. Vafliukai. Davai, tai daro. Nu rimtai šaltos, gerai, reikės padėti ant radiatorius. Yra dar kokių naujienų įdomų? Ne, viskas. Goldas. Goldą prodžiu. Berdakiai. Ui, tai čia jau tiek daug. Beje, nepamirškite irgi naujieną, atvežėm guminukus. Guminukus, kas mėgsta, tai vat šitie ir turėlėje. Ir vat šitie vienas liko. Žiauriai skanus, labai. Nu, tikrai galima jau jos pavalgyti. Vat šitas, tai kaip šitas skonis vadinasi pastoviai? Anyžiai? Anyžiai. Ui, toks neskanus, aš taip paragavau vos neatsivienu. O visi šitie kiti žiauriai skanus. Aš jums žadėjau, kad šitus vafliukus paragausiu su jumis, bet iš tikrųjų aš jau 2 paragavau, suvalgiau. Ir jie buvo skanus, skoniai buvo su šokoladinės surieštų sviestų. Labai skanus, man šitas žiauriai patiko. O kitas buvo vanilinis. Vanilinis nelabai patiko, labai saldus. Ir toksai man pasirodė šiek tiek sintetinis skonis. Ir iš tikrųjų cukraus gan daug. 7 gramai vienam batonėlį, tai kažkaip nelabai man patiko šitas dalykas. O šitas yra šokoladinis, čia yra 4 gramai cukraus. Tai ragausiu šitą dabar su jumis. Nes kaip tik rytinę kavą geriu ir reikia kažką skanaus suvalgyti. Atrodo, tai va štai taip. Šokoladinis vafliukas, bet iš tikrųjų labai saldu. Bet mano manimu skaniausias yra su riešutų sviestu. Bet šitas irgi neblogas. Vadimai, paragausim? Gal sudėtis iš tikrųjų nėra tokia tobula, kaip norėtųsi, bet retkarčiais paskanauti tikrai galima, bet gal kiekvieną dieną nelabai siūlyčiau. Čia yra 4 gramai cukraus, angliavandenių 10 gramų, riebalų gan nemažai 13 gramų, 13,4 gramų. Jo, bet baltymų 12 gramų. Nu, toksai dalykėlis. Paskanauti retkarčiais tikrai galima. Tai va.
Все. Apsilankėm Lidle. Iš tikrųjų labai labai retai mes ten nuvažiuojam, buvom vos tik porą kartų. Bet vienas pažįstamas mums pasakė, kad Lidle gan pigi yra kalakutieno, o vištieno mums jau yra čia, tai mes nusprendėm nuvažiuoti ir nupirkti kalakutienos. Bet taip pat radau ir jautieną. Rodysiu, ką aš nusipirkau iš Baltimo. Žodžiu. Iš pirmo jautieną. Pagal kainą. O turi kamerą čia. Aš noriu rėkti. Aš po sporto tokia labai aktyvi. Žodžiu, jautiena. Ir kilogramas 4,98. Kažkas tokio. Tai iš tikrųjų čia iki 5 eurų, tai aš sakyčiau labai pigiai, nes visada perkam iki. Tai ten būna virš 5 eurų. O jeigu jau koks geresnis gabaliukas, tai ten jau būna virš 6 eurų. Turgui niekada nesilankom, ypač šaltojų metu, tai mums šitas variantas atkrenta. Tai žodžiu, jautina. Šiaip gabaliukai atrodo visai normaliai. Yra šiek tiek to riebalo, bet tai labai lengvai nusipjausia šiuo metu. Kitas dalykas. Kalakutą nupirkom. Deja, nebuvo krūtinėlės. Neprisimė, kokia krūtinėlės kaina buvo parašyta. Bet tikrai ten iki 5 eurų, man atrodo. Nemeluosiu, kiek kainuoja. Bet užtad nupirkom šviežios kalakutų blauzdelės be sąnario. Žodžiu, atrodo va taip va. Žiūrėkit, koks galingas gabalas. Ta blauzdelė tokia truputį didesnė nei mano blauzdelė. Tai išmėginsim ir kaina... Blauzdelė didesnė kaip pas Vadimą. Nu, irgi faktorius. Ne pas kalakutą didesnė blauzda. Jis sako, kad ne pas kalakutą didesnė blauzda, nei pas Vadimą. Nu, maždaug tokių balsų. Tai kaina irgi... Plemba, kodėl tu nepaėmė čekio? Vadimas nepaėmė čekio. Bet irgi buvo... Nes aš dar nepensininkas. Keturi kažkiek. Nes jis nepensininkas. Tai žodžiu, paėmėm netgi tris pokus. Tai dar vienas pokus. Va. Tai bandysim, ragausim. Paskui vėlgi kalakutiena, šviežia kalakutų šlaunelių mėsa guliašų. Tai va šitas dalykas buvo 6 kažkiek už kilogramą, tai šiek tiek brangesnis, bet vėlgi jau gabaliukas supjaustyta, tai pabandysim. Ir Vadimas paėmė faršą. Iš tikrųjų, aš visada esu prieš sumaltus jau faršus, nes ten prideda visokių nesąmonių. Bet Vadimas pasakė, čia visai neblogai. Tai pažiūrim. 97% kalakutiena, vanduo, druska, prieskonių ekstraktai, augalų ekstraktai, stabilizatorius, natrio acetatas. Na, manau, Vadimas galės tai valgyti. Aš gal atsisakysiu. Nes vieną kartą Vadimui buvo... Kas tau buvo? Opa? Beveik skrandžio opa. Beveik skrandžio opa. Nuo kalakutienos pirktinio faršo iš Rimi. Tai labai buvo blogai. Tai aš šiaip nelabai norėčiau valgyti. Kažkui yra nesąmonių pridėta rimtai. Dar vieną jautieną. Dantų pastą. Vadimas paėmė pabandyti. Sako, reikia ir daryti. Ir ką aš dar čia nusipirkau. Dar nusipirkau štai tokius padažiukus. Štai toks, štai toks. Štai toks ir toks. Iš tikrųjų, nežiūrėjau sudėties, kažkada labai senai pirkau vieną iš tokių ir man patiko. Čia yra ir cukraus, aišku, ir dar visokių nesąmonių, bet kadangi aš visai marinuoju vištieną ir tą pačią kalakutieną ir jautieną, tai porą šaukštelių, jeigu aš dėsiu į kilogramą jau faršo arba ten kokios nors kitos mėsos, tai tikrai... didelės įtakos nepadarys, o skonė šiek tiek duos. Tad aš nebijau šitų dalykų, nes aš nesiruošiu varžybom, tai man šitas dalykas nebaisus. Tai va, štai tokie pirkiniai, o palikom iki 30 eurų atrodo. Tai dar taip neblogai. Viskas, žiauriai alkana, Vadimas nežinau, bet aš tai žiauriai alkana po sporto. Dabar yra 10 valandų 15 minučių. Jo? Šis Samsungas gerai rodo? Jo, gerai. Tai va taip vėlai mes šiandien grįžom namo.
Viskas, lėkiu. Ne lėkiu, o einu. Atėjo Valentino diena. Aš tą progą net lūpas pasidažiau. O čia yra dovana mano vyrui. Dabar jis išėjo pirkti kavos, o aš einu ir padėsiu jam ant stalo. Nors iš tikrųjų čia nebus staigmena, nes jis žino, kad aš jam planavau dovanoti ir žino ką. Tai tokia čia ir dovana. Kavos padarėjai? Ne. Mui Valentin, mui Valentin. Iš tikrųjų jis žinojo, kokia čia bus dovana. Tokio gražioje dėžėje, pasižiūrėkit, kokia dovana. Ne, dar tik dovana, koks įpakavimas. Graži dėžė? Nu, jo. What the fuck? Kodėl čia nes taip negražiai? Labai nepatogu žiūrėti. Filmuoti. Nu, davai, greičiau. Stendas yra atskirai netgi. Tai čia kaip nori galima pastatyti po? Ant teliko kabinas, jeigu nori. Ant teliko ir užkabinsiu. Kamera. Žiūriu, čia yra. Nes gal kiti dabar galvojo, kas čia yra per nesąmonę. Kas čia per 50 Shades of Grey. Mhm. Aksesuaras. Šitas įmantresnis kažkoks. Prisižiūrėjo, ne? Viskas pažiūrėjai? Daugiau nieko nėra įdomu? Nieko. Kur mano dovana? Tu gavai per kalėdos dovaną, o aš nieko nebuvau. Kur mano dovana? Tu? Jeigu jis tau sproks į ausį. Reiti pareigia kratyti. Žiūrėkit, kas čia dabar bus. Kodėl tu kaip mačiutė apsirengus mano... Nes labai šal. Happy Valentine's Day. Ne, pavarkai, aš pavarkau laikyt. Laikyt dar. Tuoj parodysim rezultatą, kas čia bus. Čia reikės viską prasukti. Lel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 
Tu į papą iškris. Kad ten būtų kam kris. Geras, atvykime. Super rezultatas. Tu gal čia reik palauk? Nu, bet jis jau neplokščias. Čia aš tau rodo, kad mano ranka pavargo, o ne kad tu pasitaisytum tenais. Ką, aš žinau, kad čia nėra. Tai išjungi, paskui parodysiu galutinį rezultatą. Žodžiu, kažkokia nesąmonė. Nu, neplokščia dabar ta širdutė, bet ką aš žinau. Aš galvoju, čia bus didelis balionas. Nesąmonė. Kiniečiai. Ir atsakymas į vieną iš jūsų klausimų. Klausimas buvo, ar galima dėti proteiną į kepinius, ar nepraranda jį savo savybių. Be abejo, šiek tiek jis praranda savo savybių, kaip ir ta pati mėsa, kai jinai yra gaminama, tai šiek tiek praranda ten tų baltymų ir panašiai. Tad su proteinu be abejo vyksta tas pats, bet nepraranda visiškai ir nieko blogo su juo nepasidaro. Tad drąsiai jūs galite dėti į kepinius. Tik tai vienas yra bet. Būtinai pažiūrėkit, koks eina saldiklis į proteiną. Jeigu eina saldiklis toks kaip aspartamas, tai jo negalima
kaitinti. Nes kai yra kaitinamas, tai tas aspartamas reaguoja į temperatūrą ir tampa keiksmingas. Todėl negalima jo kaitinti. Negalima dėti į kepinius, negalima dėti į kavą, nes būna, kad žmonės daro baltyminę kavą. Tai jeigu turit proteiną, būtinai pažiūrėkit, koks eina ten saldiklis. Šiaip dažniausiai būna sukralozė, kartais būna, kad stevija. Tai jeigu šitie du, tai drąsiai tikrai galit kepti, dėti visur, tikrai nieko blogo nebus. Taigi, ačiū Jums, kad žiūrėjote, tikiuos, kad laikas Jums neprailgo ir labai tikiuos, kad Jums patiko šis vlogas. Jeigu patiko, tai būtinai rašykit savo komentarus, būtinai rašykit savo klausimus ir dalinkite su draugais ir spauskit like. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.